Lugano metimo šioje situacijoje, bet sprendimas kitoks. Lapeta gauna kamuolį, bet tikrai ne tokios atakos Lietuvos rytui reikėjo. Corey Fisheris turi prisimti atsakomybę, nes privalome jį ir sukritikuoti šioje situacijoje. Atidavė kamuolį Lapetai, likus 2 sekundės toli nuo krepšio. Kokie buvo tikslai, nežinau, sunku paaiškinti, bet Lietuvos rytas nepasinaudojo šansų iškovoti pergalę paskutinėmis rungtynių sekundėmis.